Na tai ką, šiandien pabandysime pristatyti vertėją Aidą Filavičienę ir jos verstą knygą Anni Kiutomäki, Margarita. Bet man tai iš pradžių norėtųsi truputį apie tuos suomius ir Suomiją pakalbėti, nes jie vieninteliai turbūt, patikslink, jeigu tokia salelė, įsiterpusi tarp indoeuropiečių kalbų, visiškai kitos šeimos, giminės, ar kaip ten vadinasi. Kaip ta suomių kalba tavo gyvenime atsirado ir kuo jinai taip ypatinga? Mano gyvenime tai jinai atsirado taip visai buitiškai, paprastai. Aš tiesiog labai atsitiktinai nuėjau mokytis, nes nebuvo kur kitur. Nu, lankiau kalbų koledžą ir reikėjo mokytojas, ieškojau mokytojas vengrų kalbos. Vengrų kalbos niekas ten nedėstė, bet dėstė giminišką suomių. Ir taip ir pradėjau. Ir kas ten labiausiai pritrenkė? Nu, pritrenkė, aišku, gramatika iš pat pradžių, o paskui kažkaip visai neblogai, nes mokytoja buvo gana nebloga. Paskui išvažiavau kelis kartus į kursus ir taip ir pasidėjo viskas. Ir kuo labiausiai skiriasi nuo mūsų indoeuropiečių kalbų? Nu, ką struktūra, daiktavardinė, o daugiau tai. Nu, tai daiktavardinė ir vokiečių labai jau daug daiktavardžių. Tai tas. Bet man atrodo, ten konstruoja kažkaip labai daug, konstruoja, kabina šitas daleles vieną prie kitos. Nu taip, yra visokių tų dalelyčių ir sangražinių ir nesangražinių ir, nu, tai to ir skiriasi, aišku. Bet čia labai plati tema. Tai man labai ir domina, nes, pavyzdžiui, paskaičiau, kad labai daug, nu, ne tik paskaičiau girdėti, labai daug balsių, svoris taip. Balsių. Tai lygina, kad suomių ir vokiečių kalbas, tai suomių kalboj 100 balsių tenka 96 daugmaž priebalsiai. O vokiečių tiem patiem 100 balsių, 177 priebalsiai, tai koks ten skambesys. Nu, tai tokia labai daininga išeitų kalba, nes vien balsiai, nu tai taip ir yra. Paskaitysi ką nors paskui? Nu gal ne, žinai, mano akcentas. Tai įdomus akcentai. Ne, vis tiek mano akcentas netikras suomiškas. O šiaip tai man suomių kalba įdomu ir pati Suomijos istorija, tai čia mums turbūt Lietuvai yra labai didžiulis pavyzdys. Turbūt du faktai, tas Suomijos pasipriešinimas. Tarybiniai Rusijai, Sovietų Sąjungai. Ir antras, tai dabar šių laikų, tai jų švietimo sistema, kur mums irgi, nu, turbūt reikėtų pavydėti, arba nepavydėti, o kažkaip gerinti mūsų švietimą. Na, žinai, dėl švietimas sistemas, tai aš čia nelabai kompetentinga, bet aš pasakysiu, kad jau Suomiai pradėjo dėjot, kad jų sistema blogėja, o estų vat gerėja. O estai daug ką mokėsi iš Suomių, tai čia turbūt nuo darbštumo priklauso. Irgi dar. Bet, nu, čia, žinok, nelabai kompetentinė dėl švietimo sistemų. O dėl karo, nu taip, nu, pasipriešinimas toks buvo, kokio pas mus gal ir nebuvo, gal ir buvo. Bet gal sąlygos buvo kitokios,
daug kas turbūt buvo kitaip. Juos ir miškai labai gelbėjo. O visiškai iškirto. O taip, nu, ką vat ir rašo kitame, jeigu dabar būtų žiemos karas, tai būtų sunkiau, nes miškai retesni. Ir tikrai, tiesa. Ir karo tema turbūt, bent jau kiek aš tavo verstų knygų skaičiau, tai turbūt kiekvieno suomio rašytojo, nu, nebent jau apie kitus kraštus rašo, bet šiaip labai labai tas karas atsispindi jų literatūroje. Visada atsispindi. Beveik, aš turbūt nesu vertus nebent vaikišką knygutę kokią, bet net ir vaikiškoj knygutėj Rembo verčiau Nadijos su manien Rembo. Ir net ir ten buvo kalbama apie tai. Tai tas labai keista, nes ten buvo, man atrodo, pokalbis, prisimenu. Net ir ten pamini. Tai, žodžiu, sugeba įpinti tą istoriją. Ta traumuojanti patirtis ir prieš tai dar ta Suomijos Karelijos ar atvirkščiai Respublika 16-oji. Aš atsimenu, dar mokykloj kažkokį radau eilėraštį apie 16 respublikų ir laužiau galvą, kuri čia dabar ta 16. Tai vis tik buvo... Taip, nekur... Karelija, bet nieko neišėjo ten. Turėjo būti tai, bet paskui tiesiog rusai pasiėmė viską. Tai gal dabar papasako, kaip šita rašytoja irgi tavo akiratį. Aš kiek pamenu, tai tu pati skaitai kalnus knygų ir paskui siūlai leidykloms. Visai būna. Būna taip, kad aš pasiūlau, paprašau, kad atsiųstų man paskaityti ir tada papasakoju leidyklai ir leidykla arba susidomi, arba nesusidomi. Šitą knygą konkrečiai tai pasiūlė leidykla, bet aš ją žinojau. Ir taip truputį dvejojau, ar aš tikrai norėčiau ją versti, nes žinau, kad nėra labai lengva. Bet paskui kažkaip vat palinkau ir pagalvojau, kad verta, nes tokios knygos, nu, nėra daugiau, man atrodo. Bent jau aš neskaičiau nieko panašaus lietuviškai. Ir kas tas nieko panašaus? Nu, tas nieko panašaus tas, kad aš tiesiog neskaičiau šio laikinės autorės, vat šitaip žiūrinčias rimtai į gamtą, iš pagrindų. Ir kitas dalykas, nebuvau skaičius, vat, kad tokios, tarkim, keistos meilės istorijos. Čia apie tą meilę ne tiek kaip jau kalbama, bet daugiau kalbama apie kūdišką meilę. Bet kažkaip jinai nevulgarizuojama visiškai, o žiūrima kaip į instinktą ir dar kažką. Kaip tiesiog keistą patirtį ar susidomėjimą. Kaip mergina vat, užsimano tiesiog patirti tą meilės aktą, kurio jinai dar nėra išgyvenus. Nu, vat tas man buvo įdomu iš smalsumo, nes pati masažuotoja visą laiką susiduria su žmogaus kūnu, jinai dirba su juo, o pati tiesiog nėra patyrus tokio paprasto dalyko, atrodo. Nu, tai nes jai 28 ir jinai dar nieko nežino apie tai. Bet čia dar karas, karo padariniai, nes... Nu taip, karas ir... Karas, tėvas myrės ir vat, ta trauma jai likus yra. Na ir vyrų iš daug žuvė. Vyrų daug žuvė, bet gal čia ne pagrindinė bėda. Tiesiog jie yra tokia labai uždaro būdo. Ir galima sakyti, pasinaudoja pasitaikiusią progą. Bet pagal masažuotojos etikos... Etika ten nepriima to
nors jis prašosi sanatorijoje į masažo seansą, nes jau negalima, jeigu masažuotoje, žodžiu, tai jokių... Nu taip, potraukis iš abipusis, bet vis dėlto, jo. Nu, bet galima sakyti, kad jinai jį suvilioja, vat. Tokia būdama, atrodo, uždaro būdo, slapukė, kas taip gal ir keista, gal ir nelabai keista. Bet šiaip, vat, charakteris tos moters vis tiek yra labai įdomus. Jis kitoks yra, negu mes įpratę. Nei čia moteris viliokė, nei čia kaip tik labai santūri atrodo. Bet tas personažas labai susijęs turbūt su pačia rašytoja, jinai irgi. Jo, jinai ir pati taip neslėpia, kad man jie sakė daug jo, tos seni. Aš savį turiu to. Ir profesija netgi ta pati. Ir profesija, ir scena, kai klauso muzikos, kadangi Kiutameki pati yra muzikantė. Iš to galima pajust, kad rašo žmogus išmanantis apie muziką, kuri yra scena apie Šrachmaninovo koncertą. Iš koncerto, kuriame gruojamas Šrachmaninovas. Taip, ten įspūdingai. Mhm. Bet šiaip toks atrodo, nu, ir darbas, ir kultūriniai interesai, bet vis tiek pagrindė tas gamtos vaikas. Jinai ir personažas, bet ir jinai pati. O ta interviu vienintelė turbūt, kur yra su ja, tai kad miškas jos, jai svarbiausia buvo miškas visada ir kaip tik todėl, kad ten yra žmonių. Nu, jie sako taip, kad vaikystėje jie eidavo į mišką ne uogauti, ne grybauti, bet pabūti ir pagalvoti, nes visada buvo irgi labai uždara. Ir rašo, kad net mokytoja pasakė, kad jos mamai, kad mergaitė yra pernelyg uždara. Bet jį pati tai priima kaip privalumą, nes tylėjai ir uždarėjai, sako, labai padaro daugiau kitą kartą negu tie, kurie daug kalba ir pasakoja. Tai ir kitas dalykas, sako, kodėl visi turi būti atviri. Juk reikia ir kitokį, ir knygą skirtą tyliesiems. Kodėl turi kiekvienam žingsnį išdavinėti save, nu, kažkuria taip. Prasme. Taip. Nu va, jį pati tai sako taip, kad aš galiu įlipti bet kokią aukščią medį, ką jį ir rašo. Va tuo jinai irgi panašiai tą sėmė. Bet kokią aukščią medį ir bet kada. Nu, sakai, nemauglis. Išdavės. Ganėtinai sportiška, bėgiojanti. Ai, bet argi jinai ir kartografė dirba gamtos? Taip, jie yra profesionali kartografė. Gamtą jinai išmano iki pat trupinėlių, paskui, kiekvienos miltelės, galima sakyti. Žodžiu, tas išmanimas, jis matyti knygoj. Nu, neprikišamai rodo, bet matyti, kai skaitai, kad nu, nekyla niekada jokių abejonių. Ir ten tada tos perluotės taip natūraliai išlenda. Koks tai gyvūnas, pasakok. Perluotė, na tai jie kaip ir sako, šita visa istorija yra apie tai, nu apie ką pasakyti. Sampina. Didelį visokių kelios temos ir jos ten taip susipina. Man taip, bet šita istorija yra, atrodo, apie tai, ko mums labiausiai reikia, apie deguonį. Tai perluotės laikomas vandens filtratoriais, valančiais
vandenį. Ir lygiai taip, kaip mums reikia švaraus oro, taip lygiai reikia ir švaraus vandens. Ir visiems reikia švaraus vandens. Tai ir apie tą švarą ten vis dėlto gamto švarą daug kalbama. Kaip tik yra tas laikotarpis, kai Suomija visa sirgo poliomielitu, nu, suluošina per tą epidemiją apie 3000 žmonių, jie liko lošiais. Kai kurie gulėjo tose plaučiuose, vat jiems reikėjo irgi degonies. Dirbtiniuose plaučiuose, vadinamuose geležiniais plaučiais, kol neatsirado vakcina. Paskui jau atsirado vakcina. Čia kaip tarsi pagal užsakymą parašyta knyga apie dar, nu, negali lyginti sunkumų tų epidemijų, bet labai baisi ta poliomielito epidemija buvo ir praktiškai šita knyga buvo parašyta prieš dar epidemiją. Taip, ir rašė prieš porą metų ir kaip tik, kai baigė, prasidėjo epidemija. Ir panaši labai situacija buvo, lygiai taip pat nebuvo vakcinos, lygiai taip pat mes laukiam, kol sukurs vakciną. Ir paskui labai taip pat džiaugiamės, kaip Amerikoje skambėjo varpai, kai sukūrė vakciną, skambino varpais daktaras Olkas sukūrė va, ir tie geležiniai plaučiai vis dėlto atrodo baisiai, jeigu pasižiūrėjus internete, kaip tokia didelė statinė metalinė ir žmogus guli, kišo tik tai galva, nelabai saminė, paskutinis žmogus gulėjęs iki šiol tose geležinėse plaučiuose, čia visai prieš keletą metų. Ta poliomielito epidemija, aš tai pasižiūrėjau, kad jos vykdavo Amerikoje ir Europoje kas 5-6 metai, kuriam nors regione chroniškai, nu, tiesiog nuolat vykdavo tos epidemijos. Ir ten pasekmės, nors tarp kiko labai, labai suskamba su ne tik su šito COVID-o epidemija, bet ir visais aplinkas vyksta. Nes pavyzdžiui, COVID-o metu ten, va, tai kokios čia komentaruose visur, kokia čia liga, kad be simptomų, tai kokia čia liga. Tai lygiai tas pats buvo su to poliomielitu, žodžiu, didžiausia dalis be simptomų, o ten 1-2%, kuriem pažeidžia nervų sistemą, atrofuoja galūnes, žodžiu, arba rankas, arba kojas, arba viską. Irgi tik 1%. Bet laukia tos vakcinos visi labai labai. O kas koks šaršalas vyko pas mus ir tebe vyksta, žodžiu. Nu, bet irgi laukiam. Kai kas labai nelaukia. Ten irgi su to poliomielitus tas buvo sokas. Visiškai analogijos. Nepamenu, Engersas atrodo, jau atrado tą vakciną, vadinamą ją gyvą, su to viruso. Paskui sokas jau negyva. Jo, bet ji nebuvo pakankamai veiksminga. Tada kitas vėl silpnesnė su virusu. Ir ta silpnesnioji prasimušė. Ir Tarybų Sąjungoje pradėjo skiepyti, nes Amerikoje ten neprasuko. Tarybų Sąjunga priversinai visus ėmė skiepinti tą vakciną. Bet vat, epidemijos nebuvo. Bet jau 57-58 kažkur tais metais, žodžiu, tokios visiškai paralelės ir visuomenės reakcija, ir valstybių reakcija, ir, nu, tiesiog skaitai ir neatsistebi, kaip viskas kartojasi. Kartais pataiko, bet ten dar yra kitas dalykas, vat irgi čia pasirinkimo klausimas, skiepėjimasis, nesiskiepėjimas, lygiai taip, kaip mes rinkomės, taip vat, irgi, ir to pasirinkimo klausimas, kaip ir patikiu tome, sako, šitoj knygoje daug kalbama apie žmogaus pasirinkimą. Taip kaip ta senė pasirinka neturėti vaiko, ji jo nenori,
Jei tik tai va to reikėjo pojūčio potyrio, o paties vaiko jį nenori. Ir lygiai taip pat tas kareivis Mikas, jis nenori kariauti. Ir tas paveikia, nu nežinau, kad, kodėl jis išprotėjo ir kodėl taip atsitiko, kaip to istorijoje ten atsitiko. Taip ir neaišku, kokia trauma buvo jam, kad jis išsikraustė iš proto. Ar tiesiog baimė baisi, bet pacifistų Suomijoje tuo metu buvo karo metais. Tikrai ir palyginti kažkaip aš susiduriu, skaitydama, kad ne taip ir mažai. Tai ten ir šeimos tradicija buvo dar nuo caro Nikolajaus laikų, kad taikdarys Nikolajus, tėvas ten paliko, ten tradiciškai. Nu, važiuodavo į susirinkimus savo. Taip, taip, ir tą davė jam vardą, Nobelio vardą, Alfredas. Ar ne? Alfredas. Jis turėjo antrą. Ai, tai antras, jau. Galbūt. Taip. Tai tu pats visų tikrai buvo ir aš atsimenu, kad verčiau vieną knygą apie žiemos karą ir buvo istorija tokia, kad priėmė naujokus, vienas garsus karo vadas, Jūti Laiminas, ir atėjo jau paimti jauni žmonės ir pasakė, mes nenorim kariauti. Tai Jūti Laiminas jam pasakė taip. Tai kai rusai puls, turėkit pasiruošę sniego gniūščių ir apmėtysit. Tai bus ramu. Nu, šiaip jo, bet jie buvo priversti vis tiek kariauti. Nors ir buvo nemažai pacifistų. Kas tą pacifizmo idėją skleidė, aš irgi truputį žinau. Per Amerikos komunistus labai, labai įdomiais keliais ateidavo iki Suomijos. Nu jo, tai toliau galim suprasti, kur užgimė. Įvairiai jo, tiek žinau, ir į Estiją ateidavo per Amerikos komunistus. Bet šiaip seni, tai ten ne visai taip tiesiai nenorėjo, jį labai sirgo su tuo kūdikiu. Kuri buvo. Nu jo, ten atmetimo ta reakcija, kad moteris tiesiog negali išnešiot. Bet tada buvo priimtas įstatymas, kad kiekvienoje šeimoje turi ginti. Kiekviena moteris pageidautina, kad pagimdytų 6 vaikus. Po karo, jo. Kadangi atseit nyksta, labai daug žuvo žmonių. Reikia tautai atsigauti. Ir tų abortų labai neleido daryti. Rastau visokių priežasčių, kaip ir tiesiai. Nors, bet tokiu atveju pasitaikydavo, matyt, kad aš tai šitą knygą pirmą kartą perskaičiau apie tai, bet nu tai būna. Nes ir ligos pavadinimas yra. Ta knyga paminėtas. Ten aš pažiūrėjau. Gydytojas minėjo. Jo, tas gydytojas, kuris jau pasakė, kad medikai nesugažino, suklydo. Na, apie valstybės planavimą, šeimos planavimą ir paskui prasidėjo labai, labai inirtingas miškų planavimas, atvirkščiai tiksliau, antimiškų. Kaip ten? Na, va, pasibaigė karas, reikėjo šalį atstatyti. Ir kaip ten vienas iš veikėjų sako, reikia statyti namus, reikia popieriaus, reikia karstam, reikia viskam medienas. Ir tada jau ir kitas dalykas, tuo metu kaip tik kilo Korėjos karas ir ten irgi prireikė popieriaus ir ne tik popieriaus, medienos labai daug reikėjo ir Suomija pardavė, kadangi nemažai medienos, kadangi jiem irgi reikėjo šalį atsistoti po karo, atsistoti ant kojų. Tai va šitas valstybinis požiūris, kad reikia kirsti miškus
ir kažkaip gelbėti šalį, taip, bet kitas dalykas, vat, kaip sujaukia, kad visa šitas labai sujaukia visą sistemą ir žmonės išsikrausti turėjo, kurie gyvenė, vat, kaip senitos seneliai kažkada gavę žemės ir ten ir įsikūrė ir turėjo ūkelį toj pačioj gyriai, ten kaip pasakoja, kaip ir gyvulius ganydavo tuose toj gyriai ir visa kita. Ir karvės labai gražiai šaukdavo. Taip, ir karvės labai šaukdavo. Aš dabar verčiu šveicarų tokio rašytojo romaną Gerhardo Majerio. Tai ten vienas personažas, Ferdinandas, dirba celiuliozės gamykloje. Ir per visą gyvenimą, kiek jisai suomių miškų ten išvirė. Tikrai taip yra. Taip, suomių upėmis, paskui geležinkeliais atkeliauja suomių miškas, Baltikas. Ir jis verda ir verda per gyvenimą ištisus miškus. Taip, va, tiesiog čia koks 60-metis panašiai. Šiaip šitą knygą, vat, versdama, aš taip pastebėjau, kiek vis dėlto mes tų medžių sunaudojom. Ten labai buvo daug kalbama ir apie tai, kad, pavyzdžiui, seni tėvas, jis jį mirė, jisai nunuodytas, kaip sakė, smalkėm, bet ta mašina buvo varoma malkom. Tai čia ir sužeistas kareivis buvo vežamas taip ir tiesiog va, net ir čia, kiek vis dėlto ir mašinas varom, ir karstus darom, ir baldus, ir kiek tų medžių mes be užauginamo, o kiek jų sunaudojam. Tas pasidaro baisu, kai skaitai. Ir kas man dar labai patiko šitoje knygoje, kad tiek ir ta pati autorė atkreipia dėmesį į tuos pačius mažiausius ir smulkiausius. Ne tik per tą sienį paveikslą, kai jį pasakoja apie perluotės valančius ten tą vandenį upį, bet kiek jinai atkreipia dėmesį ten ir į smulkiausias samanas ten, kurias mini tokias visiškai retas. Bet ir kitas dalykas yra tas veikėjas kitas antis, su kuriuo jis susidraugauja vėliau. Vienoj vietoj jisai sako, nuėmiau nuo kojinės du spyglius ir įsideda juos į kišenę. Gražinsiu ten, kur jiem priklauso ir leidžiu suprasti, kad jis parneš jas į mišką. Viską reikia, nu, neišmest bet kur, bet tu turi sugražinti, kad būtų tas, kad tas ciklas suktųsi yra to taip, kaip reikia. Spygliai turi ten ir būti, ten ir supūti. Tai lygiai taip, kaip ir tas, pavyzdžiui, upelis, kuris teka per gyrė ir nuvirsta medis ir tas virtuolis pūna ir maitina. Daug ką maitina tame vandenyje. Tai Labanoro kirtavietės neseniai pasižiūrėjau nuotrauką iš viršaus. Tvarkingai, kvadratai ar ten stačiakampiai iškirsti, kurio draustinis lygtai. Mm-hmm. Kažkaip vėliau, bet darom tą patį. Na, taip. Ir kitas dalykas, vat, šitą knygą, kai verčiau, aš visą laiką galvojau, tai jiems skauda širdį, bet kai nuvažiuoji į Suomiją, pamatai, kiek pas juos daug medžių. Ir pirmas, kas met vat, nuvažiuoji ir pamatai ir įsigasti, kiek pas juos daug medžių dar. O kiek pas mus jau eini ir čia plika. O ta pati perluoti, man labai patiko jos istorija. Tai gėlavandenis, moliuskas, bet užauginantis perlus. Aš, pavyzdžiui, visai iki šitos knygos ir nežinojau, kad buvo tiesiog perlai medžiojami, gaudomi.
upėse. Taip, nu, tos perluotės renkamos ir jų labai daug reikia surinkti, kad rastum vieną perlą, kaip sako, kad... Bet dar naudojo perlamutrui ir porcelianui įgauti, tuos pačius kelkutus irgi sunaudodavo, o perlą tai jau retai. Nu, aš nežinau, kaip ten Suomėje su tais kelkutais, bet kad rastų perlą 10 tūkstančių tų perluočių atidaryti ir... Praktiškai jas nužudyti yra labai, labai jau daug. Tai labai didelė tokia žala gamtai. O kitas dalykas, tai čia, kaip ir pati autorė rašo, tai visa ta istorija galima taip pat pagrįsti. Reiškia, perluotai atsiranda kažkoks tai, kažkokia smiltelė, jinai ginasi, nori ją išstumti. Ir skausmą malšina kartu tą medžiagą, iš kurios randasi perlas. Tai kaip ir pati autorė paskui aiškina, sako, o vis dėlto tai, kas mums visiškai neturi jokios, kas neturi jokios reikšmės perluotei pačiai ir netgi, nu, ko ji nori atsikratyti, mums yra labai brangu, kaip tas perlas. Nu, iš tikrųjų, tai tokia medžiaga atsiradus iš skausmo, toks dalykas atsiradus iš skausmo, aš nežinau. Nu, bet čia taip jau galima jungiškai pažiūrėti, kad perlas, sielos perlas iš skausmo. Taip, galima taip pažiūrėti. Bet šiaip tai tos perluotės, taigi jos ne jaunos ten tą perlą, ten šimtą metais, jos gyvena kelis šimtus metų. Taip. Ir, na, aš skaičiau tokį 2007 metų straipsnį Chemija Žaisnė žurnale, tai, kad jos neturi senėjimo genų ir auga, jos numiršta tik dėl to, kad nuolat auga. Auga ir paskui jau tas keltas pasidaro toks sunkus, kad jos negali judėti, negali persikelti, kur ieškoti maisto. Ir numiršta dėl to, bet ne dėl senatvės. Ir iki šito klimato šilimo, tai nerasdavo jokios perluotės sergančios, ten su augliais kokiais nors, arba su parazitais, jos tokios amžinas gyvenimas. Čia labai įdomu, aš nežinau iš to. Tai va, to ten dar įdomiau pasirodo jos, va, tengi rašo, kad ant pėtakių lervutės įsitaiso. Tai visas mechanizmas fantastiškas, nes pasirodo jos negana to pačios, neturi to senėjimo geno, bet jos lašišos, jeigu atplaukia, išneršia ir paskui jos žūsta, nukloja dugną lavonais ir ten tie va, mailius paskui va, minta ten bakterijos, ten vyksta veiksmas ir mailius gauna maisto. Tai tos lašišos, kurios užsikrečia šitom lervutėm, perluotės lervutėm, jos ne tik nežūsta, jos lieka, išgyvena ir grįžta į jūrą dar paskui ir dar kelis kartus. Ta prasme, kad tos perluotės suleidžia jom ten tokių medžiagų, jos įsitvirtina ten jų žiaunuose ir labai puikiai gyvena ir prailgina tų lašišų gyvenimo laiką tiek, kiek jom reikia, nes jos turi nuo 8 iki 11 mėnesių jos turi, kad subręstų ir paliktų tą lašišą. Tai kam jom reikia numirusi lašišą, jom reikia gyvos. Jos pasidaro, kad gyvena lašiša ir ten, žodžiu, aiškina, kad jos kartu evoliucionavo lašišos ir šitos perluotės 8 milijonus metų. Čia toks mechanizmas išdirbtas per dar dinozaurų laikus meno, žodžiu, ir va taip, nu tai čia iš vis pasaka. Ir dabar bando išskirti, jau yra padarytas kažkoks eliksyras gyvybės, kad, žodžiu, ištrauka iš tų žiaunų, tuo metu, kai jau tas išleidžiamas kažkoks
kažkas perluočių ten dar su kažkuo ir bando jau kurti, ilginti ne tik lašišų gyvenimo laiką. Irgi tokie nustebuklai. Nu, šiaip tie perlai tai reikalingi tik dėl prabangos, kiek aš suprantu. Čia. Tai perlai tai čia noras. Jo, antrinis produktas. Be ko žmonėje gali labai, labai ramiai gyventi. Nu, tai dabar gal jau tuos dirbtinius perlus. Jo, dirbtinius, jo. Japonai augina daug. Tai čia kažkoks žmoniškumas dar. Vis tiek kažkiek žmoniškumo yra negu. Tiek nužudyti ir išmesti šikšlinį. O pati kalba knygos? Pati kalba labai vaizdinga. Ir bet nėra sentimentali, mano galva, ar ne? Ne. Ten negali būti. Na, personažiai ir tokie. Ji yra labai santūri ir iš tikrųjų, bet apie gamtą rašo gražiai, bet nesentimentaliai ir ne itin lyriškai. Tiesiog kažkaip ta meilė tokia labai, nu, labai santūri ir labai man graži, labai priimtina man. Nes kai pradeta per daug gerėtis, grožėtis, kažkaip tada labai neskanu pasidaro. O pati kalba tai tokia, ten verčiant buvo tokių keistų žodžių, kurių nėra jokiuose žodynuose, aš neradau. Paskui parašiau aš į laišką, labai ilgą laišką. Nežinau, kiek ten, 15 puslapių klausimų nusinčiau. Ir parašiau apie tos nežinomus žodžius, jie man parašiau, tu ir neturėjai jų žinoti. Čia aš juos sukūriau, nes man atrodo, kad suomių kalboje, nu, reikėtų turėti tokių žodžių, bet jų nėra. Na, tai buvo daugiausia garsažodžiai, tai tada aš turėjau taikyti, aišku, iš turimų lietuviškų. Ar pasukurt savo? Ne, aš savo nesukūriau, aš naudojusi tuo, kas yra žodynuose. O šiaip, tai... Man patiko su ją, kad aš jai parašiau greitai, jie atsakė greitai, kad jaučiasi, kad tai yra pareigo žmogus. Nereikia raginti, nereikia klausti dar kartą, jeigu atsako labai išsamiai. Ir kitus dalykus jinai man paaiškino, pavyzdžiui, man buvo labai įdomu, ten yra paminėta toks dalykas, kad gale knygos jau ten antis sako, nežinau, ką man dabar daryti, eiti raižyti medžių ar neiti. Ir aš jos paklausiu, ką čia reiškia, raižyti medžių žievės ar ne. Ir jie man paaiškino, kad Suomija pasirodo, po karo buvo manoma, kad tokie medžiai kaip beržai yra visiškai nereikalingi, tik kaip pikčiolės ir juos reikia naikinti. Aš labai nustebau. Ir paskui tada prisiminiau, kad toje knygoje labai dažnai minimi beržai. Ir kad jie truputį taip kažkaip lyg su gailesčiu apie juos rašo. Tai jin tą ir turėjo galvoje, kad tie medžiai va nyksta, naikinami tyčia. Tas labai keista. Tai kaip nevertingi turbūt. Kaip nevertingi, kaip pikčiolės, kaip kenkiantis vertingiems medžiams, kaip trukdantis. O dabar jau to nėra. Nu, įdomu, tai pirmas įk tokį girdžiu. Dar labai įdomu knygoje tokios simbolinės labai sąšaukos, nes knygos pavadinimas Margarita. Tik knygos viduryje paaiškėja, kad ta Margarita yra to senio antrasis vardas. O Margarita Tifera tai yra geldutės ir ta perluotė irgi su Margarita susijusi. Žodžiu, nu va tokia sąšauka. Jinai pati tokia kaip ta perluotė kažkuria prasme. Ir daug tokio panašaus simbolizmo.
Tai apskritai čia labai daug simbolikos. Ir tas jos vaikas, kaip auga tam pasiplaučiuose susirgęs, jis yra kaip atmata vos ne, nes tai jo atsisako. Kaip ir geldutė stengiasi išstumti irgi tą smiltelę iš savęs ir jei nepavyksta išstumti, tai čia taigi simbolika. O ką? Bet jinai taip ten ne visai, nu, mama ten ją truputį apgavo. Jo, bet jinai nenorėjo to vaiko. Visai nenorėjo. Ir paskui jinai jam nieko nejautė. Vaikas mirė, beveik nieko nejautė. Tiesiog visiškai svetimanis organizmas tiesiog irgi atmetė. Panašiai kaip ir ta geldutė. Nori atsisakyti to svetimkumo. Tai čia ta pati simbolika. Bet knyga yra vis dėlto labai tokia, ne tik santūri, bet vis dėlto liūdna. Bet negali pasakyti, kad jinai yra juoda. Jinai turi tokios šviesos. Nu, bet ir baigėsi, taip lyg ir... Jo, su tokia viltim baigėsi, lyg jinai bando pabaigti gyvenimą, bet jai neišeina padaryto. Ir atsiranda gelbėtojas visiškai netikėtai, kuris gal ir nelaiko savęs gelbėtoju. Ir kurio jinai visai nesitikė. Bet ten pradžioje knygos kažką jinai sapnavo, šalia einantį kažkokį žmogų su kepurėle. Yra tokia užuomina iš pat pradžių. Tai tiesa, dar jos ryšys, ten miškas, bet koks su vandeniu ryšys jos? Jo, nuo pat mažens, vat kaip tėvas ją vedė. Ir įkrito. Jo, ėjo per eglę ir įkrito. Ir jinai nelabai norėjo išnirti ten. Jo, toks kaip ir jinai gerai labai jaučiasi vandenį. Gamtos vaikas. Taip. Šiaip labai kas yra toje knygą, žinai, labai labai daug smulkmenų, kurias reikia vis dėlto pastebėti. Kiekvienas ten nėra nereikalingų dalykų. Pavyzdžiui, nu, kaip ir jie važiuoja jau pabaigoje su to ančiu, sustoja pavalgyti ir nusilupa kiaušinį ir lūkštus pakeša po samanom, atrodo, ar ko ten, kad natūraliai sugestų, sudulėtų, ar kas ten atsitiktų, natūraliai sunyktų, kad viskas grįžtų atgal, vat kaip ir priklauso. Tai už tas smulkmenas man labai, nu, mane labai visada stebina, taip pat. Suomio autoriai šitą sugeba padaryti. Kad, nu, smulkmenas yra labai reikšmingas. Paskui, kai jau perskaitai visą knygą, pamatai, kad to reikėjo labai. O veža tai geldutės, veža žuvusios upės užterštos. Surankėtus, bet jos dar gyvos. Nu jo, ir paleidžia į švarę, kur draustinis. Ten, kur nieko negalima deginti nieko. Jeigu tu nesutinki paskaityti, tai aš paskaitysiu. Čia tokie intarpai, vis vyksta veiksmas žmonių pasaulyje, o retkarčiais įsiterpia perluoti. Štai ką reiškia mirti. Ji įveikė jaunystės grėsmes, atliko pareigą, paleido į pasaulį palikuonių. Jau pajėgė pakęsti smiltelę, skaudžiai trinančią kūną. Ji liko gyva po pabaisos puolimo į upę. Dabar stovi ant pliko žemės ir traukia deguonį iš tų lašų, kuriuos pabaisa iškėlė iš upės kartu su ja. Vasaros saulė kyla, kūnas pradeda šilti, lašai garuoja. Ji užveria kriauklelę paskutinį kartą. Čia pabaisa tai ekskavatorius, kuris išrausė, gilino vagą, nukreipė upę kažkur. Taip, tai va. Viskas pasakyta. Visa esmė knygos.
Matai, kaip gerai. Tikrai. Tai gal va čia ir bus pabaiga? Tai va, va ką galima pasakyti, kad kiekvienas sakinys labai pasvertas. Tikrai labai, labai net, nu, ne, stebina man, žinai, šitas sugebėjimas sukoncentruoti į vieną sakinį tiek daug.